Labas rytas. Matyt, už manęs paskido balandžiukai. O štai ten. Nuostabios papūgėlės. Wow. Ryškiai salotinės žalios papūgėlės. Sako labas rytas. Itališkai. Nu tai va, o jūs vis dar spėkit, kur, kas jau girdėjot, kad papūgėlis itališkai sveikinasi, taip, bet kur tiksliau, kur gali apelsinai augti, aha, va, ir sakyčiau visai nemažai, va tokio architektūrinio stiliaus, dar va kaip šitas pastatas, stogelis toks, va tokios spalvos, tokia va specifinė dalis, aha, kur čia galėtų būt? Pasukit galvą, o gal dar kur nors vaizdelį ir kokį užrašėlį pamatysit, kad... Lūsim kaip užuominą papildomą. Ha! O aš einu. Prie jūros. Ja. Kartais būna apsiniaukę, bet visada būna prošvaisčio. Arba reikia palaukti, o gal kantriai palaukti. Kol debesis įsisklaidys. Nu, man šita prošvaistė. Wow, super. Wow, jas mi vandenu kapu. Kaip išsimaudžius, ne, šilčiau pasidarė. Net striukės nesidėdų, kažkaip užtenka va, lengva miksinukų. O tavo saulės spindulėlė tenais. O, vaizdas džiuginantis. Jūros vandos suros, atgaivinantis, duodantis energijos. Na, o aš tą energiją dar dalinuosiu ir su jumis. Pau, geras dienos!